biškelį kojas nutirpo. Ne, bet saugiai, saugiai, aš dar valdau viską. Man kaip moteriai, tai man visą laiką labai svarbu yra automobilio spalva. Šita tai spalva fantastiška. Oi, bet geras, nerealiai, wow. Oi, jezdau, jeigu aš galėčiau, tai aš vat ir važinėčiau šitai. Ką tikrai bandau pati daryti, tai bent jau nešiukšlinti mūsų aplinkos ir gamtos ir viso kito. O šiaip kas liečia daugiau, kaip sakyti, tokį atsakingą vartojimą, nes vis daugiau šiandien žmonės vartoja ir to pasirinkimo yra labai daug. Ir aš manau, labai svarbu yra atsirinkti, ko tau iš tikrųjų reikia, kiek tau to reikia. Ir manau, dar vienas iš būdų rinktis elektromobilį, kad saugotum aplinką. Nes man būna šiek tiek ir liūdna, kai aš matau, kokie dūmai eina iš kai kurių be galo senų mašinų ar autobusų ir vat tiesiai tau prieš nosį. Tai aš iš karto tik taip puolu uždaryti langus, viską išjungti visus kondicionierius. Aš nežinau, aš čia kaip vaikas, žinai, džiaugiuosi. Bet nu tikrai, man reikia tokios mašinos. Dabar jau bus sunku sėsti savo jerį.